Hau, hau, hau! Sveiki, mėlyjeji senelio pasakaičių gerbėjai. Ar jau pasilgote pasakaitės? Taip, aš jau pasiruošęs. Pasakaitė, kaip visada, dovanoja vakaro žvaigždelė. Rūta Grincevičiūtė Dagelė. Karalius jogurtalius ir spalvotas saldainis. Gyveno kartą labai ypatingas karalius. Visa karalystė buvo iš jogurto. Įsivaizduok šaldyto jogurto pilį, į kurią patekti galima tik persikų gabaliukais grįstomis gatvėmis. Karalystės gyventojų nameliai nutinkuoti braškiniu jogurto tinku. Viduryje karalystės vingiuoja lieso jogurto upė. Niekas gerai nežino, kaip ši karalystė atsirado, gal koks burtininkas ją sukūrė. O gal netoli šios vietos kadaise sprogo jogurto bomba ir taip susiformavo namai ir pilis. Karalių visi praminė jogurtaliumi. Argi ne puikus kreipinys, karaliau, jogurtaliau? Tik ir girdi į jį taip besikreipiant, karaliau, jogurtaliau, ar jums nešalta? Karaliau, jogurtaliau, ar jums linksma? Sėdėjo jis šaldyto jogurto soste. Šalia stovėdavo bent keli sargybiniai, laikydami po didelį šaukštą majuodami, vaikydavo įkyrias muses. Jogurtalius turėjo tarnų bei išminčių, kurių vardai buvo truputėlį juokingi, išminčius bakterijus, išminčius laktozijus ir išminčius bifidolijus. Ėjo laikas, karalystė klestėjo. Karalius jogurtalius diena iš dienos priiminėjo įstatymus, sprendė gyventojų nesutarimus, klausė išminčių patarimų. Vienintelė bėda buvo ta, kad valdovo nuotaika pradėjo pamažėl bjurti. Jis kasdien darėsi vis niuresnis, liūdnesnis, kartais net valgyti atsisakydavo. O gal jogurto su braškėmis norėtumėte? Na, pažiūrėkite, kaip skaniai atrodo karameliniai pavarstukai jūsų jogurto dubinėlyje. Ne, lyg kirviu nukirsdavo jogurtalius. Aš ne alkanas. Na, kasgi jums, mielas karaliaus, iki jo išdryso paklausti išminčius laktozijus? Tiksliai nežinau, valdyti kraštą gerą, bet jaučiuosi tarsi praradęs gyvenimo spalvas ir skonį. Gal jaučiuosi vienišas ar ką? Argi taip gali būti, aiktelėjo bakterijus. Jūs visada esate apsuptas mylinčių tarnų, sargybinių, išminčių. Karalystės gyventojai lanko jūs kiekvieną dieną. Karalius jogurtalius pritariamai, tačiau liūdnai linktelėjo galvą. Tuštumoje širdyje augo sulig kiekviena diena, nors aplinkiniai kasdien nėrėsi iš kailio bandydami valdovą pralinksminti. Kartą jogurtalius susapnavo keistą sapną. Jame regėjo savo karalystę, upę, nudažytą įvairiomis spalvomis, karalystės gyventojų spalvotais plaukais. Tame sapne jis išgirdo mielą balsą tariant – spalvotas saldainis. Sukvietęs savo tris išminčius paprašė išaiškinti, ką tai galėtų reikšti. Bakterijus ir laktozijus vienbalsiai nusprendė – mūsų valdovė – jogurto karalystė dar labiau suklestės. Jūs pastatysite patį geriausią spalvotų saldainių fabriką ir dėl jo miestas taps spalvotas, o žmonės dar laimingesni. Karaliui jogurtaliui patiko šis sapno aiškinimas, tad ilgai nedelsdamas paliepė tarnams ir sargybiniams pradėti fabriko statybą. Labai atsiprašau, ar galėčiau jums dar kai ką pasakyti, kreipiasi išminčius bifidolijus. Tas sapnas, kurį sapnavote, man vis neduoda ramybės. Rodos, jums reikia ne fabriką statyti, o atsigręžti savo vidun ir paklausti, ko iš tiesų jums trūksta. Gal tikro draugo? Nesąmonė, aplink mane tiek daug mylinčių tarnų, sargybinių išminčių, kam man dar kažkokio draugo reiktų? Po kelių dienų saldainių fabriko kaminai dangų pūtė spalvotus, gardžiai kvepiančius dūmus. Visas pasaulis išgirdo naujienas. Minios žmonių plūdo į jogurto karalystę pamatyti neregėtų dalykų. Norėčiau paragauti saldainių, sykį užsukęs į fabriką, paprašė jogurtalius. Karalius į burną įsidėjo mėlyną saldainį. Šis buvo gardus, tik žių jogurtaliaus plaukai nusidažė mėlynai. Atrodė tikrai smagiai, todėl jis nusišypsojo. Deja, po minutės šypsena pakeitė liūdnas žvilgsnis. Tada jogurtalius paėmė du saldainius, raudoną ir geltoną. Ir koks skanumas šių dviejų. Bet pala,
kasgi čia, karaliaus plaukai nusidažė oranžinė spalva. Matyt, sumaišius dvi spalvas pasidaro nauja spalva. Jogurtalis vėl nusišypsojo, gaila neilgam. Karalius Jogurtalis saujam valgė saldainius, kad tik būtų linksmiau. Gal pagaliau į jo gyvenimą sugrįžt džiaugsmas? Mėlynos ir geltonos spalvos saldainiai nudažė plaukus žaliai. Atrodė jėkingai, todėl jis pradėjo kvatotis. Galiausiai pasijuto prastai, nes nuo tokios gausos saldainių jam įsiskaudo pilvas. Jogurtalis, praradęs viltį vėl kada jaustis laimingas, nusiminė. Jeigu saldainių fabrikas nebeteikia džiaugsmo, kas galėtų jį pralinksminti? Kaip jis norėtų vėl pajusti gyvenimą spalvą ir skonį? Galiausiai karalius užlipo ant kalvos ir iš tolo stebėjo jogurto karalystę. Akis regėjo persikinėmis gatvėmis bėgiojančius gyventojus spalvotais plaukais. Lieso jogurto upės vingiai nuo saldainių fabriko dūmų nusidažė įvairiomis spalvomis. Koks nepakartojamas vaizdas. Bet man jis tiek liūdina. Aha, iš tiesų labai gražu, taip spalvotas, skaniai kvepia, šalimais pasigirdo mielas balsas. Kas tu toks? Karalius Jogurtalis šalia savęs pamatė pilkos spalvos šunį. Ar aš? Juk matai, kad aš šuo. Pajaučiau, kad tau reikia draugijos, tad pritupiau šalia. Jogurtalis nedyčia paglostė minkštą šuns kailį. Staiga pajuto, kaip tuštuma jo širdyje ėmė mažėti. Tarsi į jo vidų pamažėl grįžtų džiaugsmas. Tavo kailis toks švelnus. Tik liūdna, kad tokios niurios spalvos. Kuo tu vardu? Spalvotas saldainis. Iš nuostabos Jogurtalis atsilošė. Įsisteibėjo į šunį. Juk negali tai būti. Ne. Tikrai ne. Šuo? Tai jis yra tas paslaptingas spalvotas saldainis? Vadinasi, išminčius Bifidolijus, kalbėdamas apie tikrą draugą, pasakė tikriausią tiesą. Man šovė puikiai mintis. Jeigu aš suėščiau kokios nors spalvos saldainis, mano kailis turėtų ją ir nusidažyti. Ar jie skanus? Jiedu draugė nusileido nuo kalvos į fabriką. Spalvotas saldainis paragavo visų spalvų po vieną saldainį. Ir tik pamanykit, karalius Jogurtalis dar niekada taip nesijokė. Tadien jis sutiko tikrą draugą. Nuo to laiko šalia šaldyto jogurto sosto atsirado šaldyto jogurto guolis spalvotam saldainiui. Guolis iš tiesų labai skanus, todėl šuo dažnai suėda jį. Bet niekis, jogurto šioje karalystėje yra apšiai. Ilgai netrunka ir vėl atsiranda naujas guolis. Karalius Jogurtalis paleido savo tarnus, sargybą bei išminčius. Nuo šioliai jam užtenka tik vieno draugo, tikro spalvotojo saldainio, su kurio jis patirs visokių nuotykių ir jokingų ir nelabai, bet tu būk kantrus, aš tau viską papasakosiu kitą kartą. Tokia štai įdomi pasakaitė, mėly vaikučiai, šiam vakarui. Linkiu jums saldžių sapnų.